Nu, jau turim antrą spirt sėjamą, 5 metus atsėjamą ir paskui žiūriu, kad reiktų nusipirkti su trašom išmanėje, kad būtų viskas ten sudėta ir trašos, ir skaičiavimas sėklų būtų vienetais. Nu jau išmanio, jau seniai sėkiau ir žiūrėjau, ką man labai patiko. Po kol kas patenkinti, neturim bėdų tikrai. Tai nauja yra, po kokias daug nekeitėm, kokią šlangą da, kažką, tai smulkiai išnaidė. Byločius, nu ką, kultivatorių noragėlius pakeitėm. Tai jau daugiau tų dylančių, kas, neturim bėdų. Viskas stengiamės originaliu. Esam bandę tam top-downų, bandėm su stebulėlės, kur yra tos. Jeigu tau uždėdi originalę, tai 2 metus galvos nesuki, o ten nusipirki už 340 €, tai žiūrėk, už 3 dienų jau nukritus, nei. Ir diską tą pametė. Ir turi kitą pavasarį kažką darydamas tą diską, randai kažkur pamestą laukia, gale laukus. O tu turėsi naują diską dėtis. Aš nežinau, kietas laiko labai neblogai. Senam irgi dėdavo maratoną, porą sezonų laikais įvakydavo. Sparneliai, sakau, kad man tą lygiai sudirbtų visą dirvą, nes kadangi reikalinga daržovėm įvažiuoti jam į laukus, kopūstam, žinai, da kažkam, ir tai turi būti dirva pilnai šildyt, nepalikti. Blogiau nėra, galiu pasakyti, tikrai.